Šitoje dainoje galite pagroti labai gražų intro, tai tikrai papuoš ir vystys jūsų grojimo techniką. Kaip manot, labai paprastas, bet jeigu mes jį sujungsime su akordais, jau bus truputį gražiau. Kaip tai padaryti smulkiau, nuorodau pačioje. Jei dar nemokite groti gitarą ir norėtumėte išmokti, patobulinti savo turimas žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti ar individualias pamokas.